Šiaip nesu nusivylęs. Komanda galbūt taip svarbiausia. Nekalbu apie žiūrovus, ta prasme, malonu taip žaisti tokioje aplinkoje, toks palaikymas, viskas, gal aišku, kabinomėms, iš tikrųjų antras kelnys, na, labai stipriai atidavėm antrą kelnį, tiesiog tokiuose elementariuose vietose, nes Žalgiris pradėjo agresyviau pradžią, pirmą kelinį, ir mes atsakėm dar didesnio agresyvumų, ir mes, ta prasme, vienas buvo prarastas kamuolys, antram kelnyje atvirkščiai mes patys nuėmėm tą agresyvumą, ir per tai, o Žalgiris jį išlaiko visas rungtynės, nu, tai natūralu, tie kūnai, kaip sakant, tas žaidėjų lygis ir trenerio, aišku, reikalavimas, jie laiko tą agresyvumą visus keturis kelnius, ant kamulio ir be kamulio, tai ir mes tiesiog 10 kartų suklydom. Nu, kai kuriuose net nesuprantamose situacijose. Tiesiog labai gaila ir, nu, 10 klaidų yra be proto daug, yra Žalgiriui atiduoja, dėl to jie ten ir nubėgo. Po to vėlgi trečią, ketvirtą kelnį mes turėjome tą klaidų skaičių, tokį, nu, darbinį, taip sakykime, ne, ten praradai kažkur ten šen bei ten, bet liktai norim grįžti, perlaužti, bet, nu, vis dėlto nelengva iš ten minus 13-14 taškų. Su tikrai ne per didžiausią šiandienį rotaciją ir Mineikio trūko to pačio, reikia pripažinti. Ir nes jau Hebrat šiandien prašėsi, nes intensyvumas maksimalus, tai Eurolygai kūnai ir greičiai ir pas juos. Tikrai plus Tomašas išsibaudavo. Ten keturias tas pražangas be ryšio susirinko kažkaip, jis ten tas vis tos, nežinau, nesusirinka tos savo grėblius, nežinau, nervuoja. Bet šnekam, dirbam, nu, bet jisai protingas vaikas, susirinks jūs juos. Tai tokie visiškai gavomėms truputėlį įsprausti į kampą ir pritruko jėgelių šiek tiek, kad bandyt grįžinėt, bet, na, vis tiek, na, ką reikia. Reikia pripažinti, kad Žalgiris irgi mane nustebino, kad jie trečias rungtynės žaisdami po Eurolygos dvigubos savaitės, jie laikė tokį intensyvumą ir fiziškumą. Ta prasme, trenerio stiprus darbas yra, nu, tas spaudimas jiem, ar dar čia vis ta pati pradžia, ar vis mes dar pakliuvom ant to Žalgirio, vis tiek kažkiek, tai manau, tas garas, jisai nueis dar anksčiau ir vėliau, bent jau Alkelė, Žalgiriui, net nebejoju tai, bet na, kol kas jie taip neblogai mušasi ir mums, na, geros pamokos, kaip Hebrai sakiau, aš jumis nenusivylęs tikrai šitom rungtynėm, bet tikrai labai puikių pamokų turėjom. Aš turiu gal ne tiek klausimą, kiek tiesiog komentarą, pastebėjimą. Man teko čia būti ir komentuoti pastarąsias Šiaulių rungtynės namie LKL, tai buvo rungtynės su Utena. Ir dabar kitos namų rungtynės po tų ir aš tai šitos su Žalgiriu. Ir tiesiog tas kontrastas, aš nekalbu apie žiūrovų skaičių, aš nekalbu apie atmosferą, aš kalbu apie pačią komandą, energiją, žaidimą, užsivedimą. Nu, jis yra tiesiog stulbinantis. Ir jeigu visą tai galiausiai privest prie kažkokio klausimo, tai kaip pavyko per tokį trumpą laiką, atrodytų visiškai tą pačią sudėtį, tik tai su Andersonu buvo atsisveikinta, paverst komanda, kurios net pažintum žiūrėdamas dvi rungtynių įrašą, kad čia žaidžia tie patys žmonės. Na, ačiū, gera čia taip klausyt, kalbėkit, klauskit tokį klausimą ilgai, gera, aišku. Iš tikrųjų ir Trincheris netgi taip, nu, nustebino maloniai, nors čia tokių gandų aplink, tipo, čia biškį pasikėlęs, ar ten dar kažkoks toks, ne tiek žmogiškas, bet jis po rungtynių taip spaudžiau ranką ir galvojau, taip ir toliau jį suspausti, ne, Gintarui, Beržininkaičiui ir visiems kitiems, bet jis taip ilgai spaudžia ranką, sako treneriai, šaunuolis pakeitė atveido komandą, sako, jūsų charakteriu dabar, sako, su jumis nelengva. Tai va tie tokie, nu, vis dėlto pripažinimai, tai yra smagu girdėti. Kaip tą pakeisti? Nu, taip, nemiegojau ilgai, čia iš viso pirmą savaitę, tai ten po kokias 4-5 valandas ir sėdėdavau, galvodavau, bražydavau, ką čia kur ir kaip. Tiek strategiškai, aišku, labiausiai jas reikėjo emociškai sužadinti. Ir čia visada yra širdyje ir toj dušioj didžiausios neišsemamos galimybės. Ir, nu, su kiekvienu reikėjo ir šnektelti, ir toliau šneku, ir net nebejoju, kad ir Dovis gali tikrai dar daugiau pridėti, sakykim, galbūt šiandien mažiau aš jį kankinau, sakykim, ir bet kas, ir Tomašas gali daugiau pridėti, ir daugelis čia žaidėjų, kurie dar gali žingsnį į priekį prie net ir esamos situacijos.
Tai taip šiandien galbūt Sankevičių gaudė, Žalgiris tikrai matėsi, vaikėsi ten dimšelė, jis su visais jau jį akcentavo kaip metiką, tikrai sunku išsimest, bet tai pagarba jam, reiškia, jis jį vertina, Žalgiris jį akcentuoja ir tai va, tai tai individualus darbas, tai psichologija iš tikro, didžiulė psichologija ir toks ir skatinimas, pasitikėjimas, tas toks truputėlį žaidimas, kaip sakau, su galvomis to biškį, nu, draugo, tėvo, kitą kartą ir bizūno to metodu. Nu, kažkaip gavosi man ir atradau tos mygtukus, tikiuosi, kad mes jau neišjungsime toliau, nes tikrai laukia labai daug svarbių mūšių. Nu, Žalgiris kaip Žalgiris, o toliau mums reikia kautis, va, ateina Jonava ir toliau, ir Kėdainiai, kurie visi neblogai demonstruoja savo žaidimą. Tai bus įdomu, bet labai smagu matyti tą transformaciją komandos. Tiesiog gera, nes nu, jie nuostabūs. Jie taip kaip seka viską, eiga rungtynių, viską, emociją, žiūrovus, jie viską gaudo maksimaliai. Aš dar negaliu sakyti, kad mes maksimaliai žaidžiam, jokių būdų. Taip, tikrai agresyvumas įspūdingas, jo ir tie perimti kamuoliai ir 27 mestos baudos, Žalgiris metė 9 tik tai šiandien. Šiaip liekant prie pozityvo, gal keliais žodžiais, kiek patenkintas esat Danielio Baslyko žaidimu, šiandien vienas iš geresnių rungtynių ir antra dalis, ar Danielis ir treniruotėse geriausiai provokuoja pražangas? Jisai kovotojas, ta prasme, nu ką jis turi, charakterį, tai tiesiog reikėjo jį išskleisti ir išlaisvinti. Ta prasme, jisai buvo toks kovotojas, nu, maždaug kovoju už geresnius pietus būdavo, anksčiau atrodydavo taip. O dabar jis kovoja už Hebrą, už komandą, kaip tikras kapitonas. Mes su juo šnekėjom, tu turi vesti juos, tu turi palaikyti rūbinę, jis tą puikiai daro. Tarp kitko, tokia viena įdomi detalė, kad jisai atėjo tiesiai praktiškai, nu, ten po ligos, nes jis nebuvo praeitose rungtynėse su Estais ir va, tai gaunasi. Gal reikš visiems taip kažkur kokį po virusą pasiimti ir tiesiai į rungtynės, tai va, nes Mineikio nebuvo, dėja, bet tikrai jo trūko, nes šiandien, nu, reik pripažinti dar vieną dalyką, su 4 tritaškais prie Žalgirį kapotis, nu, yra sudėtinga, vis dėlto polime mes savo tų metimų nepasiėmėm, kurie galbūt kryto prieš tai rungtynėse, tai, bet be abejo, Žalgiris mus išmušinėjo iš tų pozicijų, reikia pripažinti, jie dirbo maksimaliai, kas mane labai nustebino, galvojau, gal palsės, biškė atsipūtė bus, dar Butkevičius atėjo su to kūnu, dirba, jis ten kaip žvėris, žinai, ten, tai va, tai tokių biškį, bet pamokos, superinės pamokos ir mum kaip komandai tokiai labai gerai. Ir pabaigai, man atrodo, kad nesuklysiu, sakydamas, jog jūs žaidėt savo karjeroje čia Šiauliuose su Audriumi Danusevičiumi. Dabar jūs treniruojat Paulių Danusevičių. Kuo jie panašus, kuo jie skiriasi ir ką tiesiog apie Danusevičių familiją galėtumėt papasakoti tokio, ko nežino žiūrovai? Žinot, aš iš vis esu tokioj būsenoje, atėjau pirmą kartą į tą treniruotę. Ir čia taip, Danusė, ane, jaunasis, Miniuha, Mineikio, su jais abiejais žaidžiau. Ta prasme, Žukio sūnus ir, palaukit, dargi ketvirtas, keturi, kas čia dar buvo? Ai, Gedraitis, Karolis, ta prasme, keturi, dabar jau vaikai ateina ir aš treneris jau jų vaikam, nu, ta prasme, nu, toks virsmas, nu, bet dar nesijaučiu tokių ten kokių trenerių, tai bet, jo, mes jau kavom, aš pralaimėjau jam nuo vidurio 5 €, žinai, aš sakau, Pauliau, sakau, žiūrėk, aš tau net nešiu, nes tavo tėvas man skolingas 5 €, ten kažkada alų nemokamai išgėrė, tai va, tai aš jam dar iki šiol netidau, ne, bet reiks atiduoti 5 €. Geri vyrai auga. Okay, after, first of all, congratulations to Šiauliai for the amazing arena and the amazing atmosphere. I really enjoy play here. We had only one goal tonight. Come here, have the right approach, right attitude, do whatever it takes to win the game and try to share the minutes. We did, except the first quarter, we were very, very poor and we received 26 points. Okay, it is a little bit too much, I believe. I believe that the other three quarters were very good. The second quarter was how I call magic quarter, where when you set the tone of the game.
Maybe I, coach, sorry to interrupt, but maybe I'll just do it. Jo, tai treneris sakė, sveikinimai Šiauliams ir atmosferai, kurią Šiauliai sukūrė. Tikrai labai malonu joje žaisti. Jų tikslas čia atvykus buvo, na, sakykime, turėti teisingą požiūrį ir atvykus padaryti viską, kad būtų iškovota ta pergalė, išskyrus pirmąjį kelinį, kaip ir tą pavyko padaryti, ir jų antrasis kelinys buvo, pavadinkim, magiškasis kelinys. Please continue. Okay, the only bad thing was the injury of Roland, but I believe it's nothing serious. And we go home with a win, this is what we wanted. I believe that the other good news is that Butkevičius is back. Of course, he's not in shape after 2 months, but his presence is very important for us. Vienintelis blogos naujienos yra tai, kad Roland Schmidt patyrė traumą, bet iš pirmo žvilgsnio tai galbūt nėra kažkas labai sudėtingo. Gerai tai, jog grįžo Arnas Butkevičius, visi supranta, kokios svarbos tai yra žaidėjas mūsų komandai. Coach, before the game you shook hands with the long-time head coach of Šiauliai, Antanas Reika. What do you know about him as a personality and... It was a moment that did not go unnoticed, so I had to ask something. When you enter the house of basketball, a country where, like Serbia, where basketball is a religion, you need to know the legends of this game. So I know exactly who's called Sireka, what he did with the national team, with teams, so I felt that was the right way to show respect. And I shake his hand. So it's something very normal, human, but it's a way to, first of all, when I go in a new country, I try to learn and study, okay? And nothing better than history can teach you what to do in the present, so. I know exactly who's the coach Sireika. Treneris buvo paklaustas apie pokalbį su Antanu Sireika. Buvo klausimas, ar jis kažkiek jį žino iš anksčiau. Tai treneris atsakė, atvykdamas į tokį šalį kaip Lietuva ar Serbija, visada turi žinoti jų istoriją, turi pasiruošti, ką būtent jis ir padarė prieš tai. Ir be abejo, kad jis pažinojo Antanu Sireiką ir žinojo, ką jis darė savo praeityje. If you want, I can tell you what he said to me. He said to me, yes, but be careful, this is Šiauliai. Not going to be easy. And after the first quarter, I said, coach, you were right. So that was the story in the story. Taip pat Antanas, treneris Antanas, Žalgirio treneriui pasakė prieš rungtynes, kad čia Šiauliai nebus lengva ir taip jis buvo teisus. Just maybe a few words about, I know this topic was escalated already, but how much are you looking forward to the next few days in Žalgiris practice facility? My players are looking for a day off. So after basically never half of a day off, tomorrow it will be day off. The next 2 weeks will be very important because I hope that we can do some together. And now I'm trying to understand the players, their needs, how they can be effective. I'm trying many different things. And some of them work, some of them less. But I'm very, very... Okay, I would like to go back now to Žalgirio Arena and have practice now, but I'm not stupid and I have to rest the players. Treneris buvo paklaustas apie ateinančios savaitės planus. Sakė, kad žinoma, žaidėjai dabar norėtų turėti laisvą dieną, bet turėsim dvi svarbias savaitės. Be abejo, norėčiau netgi dabar vykti tiesiai į treniruotę Žalgirio arenoje, bet suprantu, kad žaidėjams reikia poilsio.